Sveiki, mėlyjei. Iš tiesų norėjau pasidalinti naują informaciją 15 dienos, 5 mėnesio 2020 metų. Kuo užsiema Kraudas? Projektas Kraud 1. Taigi, kokią veiklą vykdo projektas Kraud 1? Jeigu įdomu, likite su manimi. Pasidalinsiu jums šviežiausią informaciją, ką žinau pats ir ką sužinojęs esu iš lyderių, direktorių ir kitų pasaulio šalių bendruomenių. Taigi, visų pirma, Kraud 1 tai yra 100% mobilus verslas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad galite dirbti iš bet kur, kur tik yra galimybė prisijungti prie interneto. Tai yra, galima dirbti turint tik išmanųjį telefoną. Sudarytos sąlygos dirbti tiek naudojant personalinį kompiuterį, stalinį arba laptopą, arba galite instaliuoti programėlės, kurios veikia per Android operacinės sistemas bei per iOS operacinės sistemas ant Apple iPhone tipo telefonų. Dirbant šitame projekte, jums sudaroma nemažai galimybių ne tik mokytis, bet ir uždirbti pinigus. Taigi pinigus ir savo komisinius galite gauti tiesiogiai savo mobilų telefoną, išmanųjį telefoną, priklausomai nuo parduotų mokymų ir edukacinių planų kiekio. Ką tai reiškia ir ką tai galėtų reikšti, aš papasakosiu jums šiek tiek vėliau. Taigi, kas yra projekto Kraud 1 tikslinė rinka? Tikslinė rinka yra internetiniai mokymai ir tobulinimasi programos. Po kol kas dėja tik tai anglų kalba, tačiau planuojama įdiegti naujas kalbas visiškai netrukus. Tai yra nemažas darbas, techninis surinkti tokį didelį kiekį informacijos, mokomosios informacijos ir dar tai išversti į daugelį kalbų. Tai iš tiesų tai yra pagrindinis Kraud 1 projekto produktas. Tai žmonės ateidami į projektą visų pirma moka pinigus už tobulinimąsi ir už informacija pateikta jiem anglų kalba. Tačiau Kraud 1 turi partnerius, kurių pagalba generuojamas pelnas, pajamos arba kitokio tipo naudos. Tai apžvelkime, kas tie partneriai ir kaip tai veikia. Tai dabartinių Kraud 1 partnerių rinka ir produktai. Šiai dienai yra realių du dideli partneriai, kurie turi dukterinių įmonių bei tarpinių kanalų. Tai kas yra tų partnerių rinka ir produktai? Tai yra žaidimai, loterijos, laisvalaikio praleidimo sprendimai internete. Kaip jie platinami? Platinami per pačių partnerių ir partnerių dukterinių įmonių tinklą bei įvairius skaitmeninius kanalus. Kas tai yra skaitmeniniai kanalai? Tai yra įvairios unikalios internetinės nuorodos, portalai, platformos ir praktiškai viskas, bet koks marketingo kanalas, kuris galėtų veikti internetu. Projekto veiklos palyginimas supratimui, nes yra daug žmonių, kurie nesupranta arba nesugeba savarankiškai surasti informacijos apie Kraud 1. Yra labai daug heiterių ir žmonių, kurie apskritai nelinkia analizuoti informacijos, atlikti analitikos ir nesupranta, kuom užsiema Kraud 1, bei kuom užsiema įmonė, kuri prižiūri šitą projektą. Sekite šitą informaciją ir jūs viską iš karto suprasite. Taigi, kokios veiklos projektas Kraud 1 nevykdo? Projektas neparduoda akcijų. Projektas nėra lošimų arba kazino veiklos organizatorius. Projektas nėra kriptovaliutų įmonė arba neužsiima kriptovaliutų prekybos paslaugomis. Taip pat projektas nėra investicinė bendrovė. Į šitą dalyką reikėtų atkreipti dėmesį, nes kažkodėl tai įvairiose pasaulio šalyse projektą asocijuoja arba kitaip susiję su investicinė bendrovė. Tai nėra investicinė bendrovė. Projektas taip pat nėra Forex biržos dalyvė arba dalyvis. Projektas nekuria pats savarankiškai žaidimo arba neveda loterijos kampaniją. Projektas neužsiima ir neparduoda vertybinių popierių jokiose biržose ir apskritai nesusijęs su vertybiniais popieriais.
Projektas nėra tapk milijonieriumi akimirksniu arba užsidirb žaibiškai programų dalyvis, tačiau aktyviems partneriams numatyta galimybė gauti aukšto lygio finansinę motivaciją. Detaliau, kokią veiklą vykdo projektas? Partneriams arba užsiregistravusiam nariams suteikia premijas bei motivaciją per premijavimo sistemą C1 Rewards bei kitas naudas. Naudų šiai dienai projektai yra 5. Apie tas naudas galite išsiaiškinti, kas jūs pakvietė į šitą projektą, arba susisiekti su manim asmeniškai, arba su mano komandos nariais. Taip pat užsiima marketingu ir internetiniais mokymais. Įveda naujas partnerių įmonės bei naujus projektus į įvairias rinkas, netgi į vertybinių popierių biržas. Naudoja skaitmeninės kriptovaliutas Bitcoin, Ethereum, bei galima naudoti pavedimus į banką ir kitas sistemas išmokom. Tai reiškia, kai jūs gaunate naudas arba motivaciją iš projekto, jūs galite išsivesti šiais būdais tuos pinigėlius į savo sąskaitas arba kažkokias laikmenas bei piniginės. Projektas siūlo pelno pasidalinimą per savo platformą procentinėje išraiškoje bei kitas naudas nuo partnerių įmonių bei trečių šalių generuojamo pelno. Crowd1 yra mokymų ir edukacinis projektas, suteikiantis ne tik galimybę mokytis, bet ir galimybę dirbti ir užsidirbti internetu, panaudojant pažangiausias technologijas. Šie techniniai sprendimai padeda sudominti žmonės, netgi susiklošius šiai COVID-19 situacijai pasaulyje. Taip pat projektas generuoja realius klientus ir turi nemažą įtaką pasaulyje. Taigi, kokie yra mokymo planai? Šiai dienai jie yra 4 ir kiekvienas iš jų turi skirtingą vertę arba atveria naujas galimybes viduje projekto. Tai yra šiai dienai pats žemiausias planas su žemiausiam galimybėm yra baltas arba white, kuris kainuoja 99 eurai, 111 dolerių arba 88 svarai. Taip pat yra planas juodas, black, kuris kainuoja 299 eurai ir kuris atveria didesnės galimybės mokslams platformoje anglų kalba. Kodėl tik anglų kalba, aš jau minėjau, nes kitos kalbos dar neparuoštos. O to labiau anglų kalba yra praktiškai suprantama visame pasaulyje. Taip pat yra planas auksinis, gold, kuris kainuoja kiek brangiau šiai dienai 799 eurai. Jo vertė internete yra apie 1000 eurų. Tai yra informacija koncentruota šio plano mokymo platformoje, kainuoja apie 1000 eurų. Priminsiu, kad kuo brangesnis planas, tuo didesnis jūsų galimybės reiškia mokytis ir tobulintis, atveriamos visiškai skirtingos galimybės. Taip pat jūs galite greičiau užsidirbti, jeigu nusprendžiate ne tik mokytis šitoje platformoje, šitame projekte, tačiau ir užsidirbti. Ir maksimalų šiai dienai planas, kuris vadinasi Titanas arba Titanium, kurio reiškia, kaina yra 2000 eurų 499 eurai, 2499 ir jo vertė, jo mokymų ir informacijos vertė yra 3500 eurų internete. Pašnekėkime šiek tiek apie projekto įkūrėjus ir idėjų savininkus. Pagrindinis savininkas yra Jonas Erik Verne. Jisai sukūrė šitą idėją ir vystė šitą idėją. Taip pat turime Azijos regiono direktorių, labai garbų žmogų, Jan Frostne. Taip pat turime pardavimų direktorių Johan Westerdahl. Vienas iš didesnių ofisų yra įkurtas Maniloje, Filipinuose. Adresą matote dešiniajame ekrano kampe apačioje. Pagrindinė būstinė projektą prižiūrinčios kompanijos yra Madride. Tai yra Europoje ir ši įmonė prižiūrinti šitą projektą yra visiškai legali, mokanti mokesčius ir veikianti legalių ir oficialių įstatymų ribose kiekvienoje šalyje, kurioje jinai šiuo metu veikia ir vykdo priežiūrą. Taigi, Jonas Erik Werner yra vienas iš pagrindinių
įkūrėjų ir idėjos savininkų, tačiau yra ir kitų. Antras labai reikšmingas žmogus šitame projekte ir Kraud taip pat vienas iš pagrindinių įkūrėjų ir pradininkų yra švedų kilmės verslininkas, milijonierius, kurio vardas yra Johan Stahl von Holsten. Tai yra žmogus daugelį įmonių išvedęs į vertybinių popierių biržas ir tapęs įvairių įmonių bendrasavininkų bei vadovų. 2011 metais buvo pakviestas į Jungtinės karalystės karališkosios šeimos sukurti ir tobulinti informacinių technologijų rinką Jungtinėje karalystėje. Manau, šitas faktas iš tiesų šneka už save. Informaciją galima atrasti internete. Ir jeigu jums svarbus tokie faktai, jūs suprasit, kokie žmonės iš tiesų dalyvauja šio projekto vedime. Taip pat galite apie šį žmogų surasti nemažai informacijos, ypač angliškame Wikipedijos žinyne. Tiesiog suvedę jo pilną vardą, kuris parodytas ekrane. Arba nusikopijavę, arba nusifotografavę nuorodėlę, kuri melsva spalva išryškinta ekrane. Taigi, apžvelkime toliau. Šis žmogus iš tiesų jau šiai dienai yra išvedęs 4 įmonės bei į vertybinių popierių biržas įvairiose pasaulio šalyse. Taigi apžvelkime, kokios tai įmonės ir kokie jų pavadinimai. Viena iš pirmųjų įmonių buvo išvesta į vertybinių popierių biržą ir vadinasi Icon Media Lab. Antroji įmonė buvo letsbuy.com, tai yra ir domeno pavadinimas. Trečioji buvo iCube, o ketvirtoji buvo MyCube. Dabartinis projektas Crowd1 arba Crowd1 yra jau 5 projektas, kurį šis žmogus jau aktyviai padeda vystyti ir veda ir prižiūri. Tai jo projekto pavadinimas Crowd1, kuris pradėjo veiklą dar 2019 metais ir jau turi daugiau nei 5 milijonus narių įvairiose pasaulio šalyse. Crowd1 principas yra suburti bendruomenę visame pasaulyje, kuri padės išvystyti ir patobulinti visą internetinio laisvalaikio industriją. Šiek tiek apie Crowd1 tikslus ir misijas. Vertimas galbūt kiek netikslus, nes iš tiesų norėdamas pasidalinti informaciją nesuspėjau taisyklingai išversti į lietuvių kalbą, tačiau galima suprasti pagrindinės tezės ir abreviatūras. Tai IRT yra abreviatūra, kuri reiškia informacijos ir ryšių technologijos. Taigi, Crowd1 ir IRT siekia skaitmeninės lygybės. Crowd1 nesenai įsigijo Europos įmonė, kurios pavadinimas Impact Crowd Technology SL. Kas tai yra Impact Crowd Technology SL? Tai yra lietuviško UABO atitikmo Madride arba angliško Limited kompanijos atitikmo Europos Sąjungoje. Vienas iš IRT tikslų yra aprūpinti Crowd1 narius produktais, programomis, programinė įranga ir paslaugomis, kurias galima rekomenduoti ir parduoti. Taip pat suteikiama galimybė prieiti į mokymų biblioteką, kuri yra internete, Crowd1 projekte, kurios pagalba nariai gali mokytis ir įgyti žinių bei tobulintis. Taigi, už kiekvieną išpardavimą Crowd1 nariai gauna komisinius. IRT vizija yra sukurti didžiausią prekybos tinklą pasaulyje, kurio misija sutrikdyti, arba kitaip tariant, pakeisti požiūrį į programinės įrangos platinimo pramonę, leisdama gauti galimybę netgi besivystančiom šalim susilyginti su vakarų pasauliu, bei naudotis programinį įrangą be jokių išlygų, kurios paprastai turėtų laukti, reiškia, kad gauti galimybę naudotis tą programinį įrangą, kai kuriom šalim užtrunka netgi 10 metų. Be to, IRT tikslas yra suteikti žmonėms galimybę, nepriklausomai nuo jų pajamų, išsilavinimo lygio, amžiaus, gyvenamosios šalies ir teritorijos, galimybę naudotis koncertų, tai yra internetinės laisvalaikio industrijos ekonomika ir prisidėti siekiant geresnės skaitmeninės lygybės pasaulyje. Tai reiškia prisidėti prie geresnės skaitmeninės lygybės pasaulyje. Pagrindinis pardavimo kanalas ir parduoti yra parduoti produktus arba sudominti žmonės tinklo rinkodaros būdu. Tačiau naudojami ir klasikiniai internetinio marketingo bei asmeninio pardavimo kanalai. Panašiai kaip ir bet kuriai kitai
įsitvirtinusiai tinklo rinkodaros įmonė. Norėdami pasiekti Crowd1 narių verslo mastą ir naudas, dalyviai skatinami susirasti naujų narių arba sudominti kitus narius, ką jie sėkmingai ir daro. Pagrindinis Crowd1 verslas yra ne naujų narių įdarbinimas, o skaitmeninių paslaugų siūlymas pačių narių naudojimui arba perpardavimas. Tačiau kas tie supranta, kaip tai veikia, jie suranda labai didelę naudą projekte ir patys iš to užsidirba. Taip pat įgydami galimybę praplėsti savo galimybes, patobulinti savo asmenybę ir išmokti naujų dalykų, kurių nežinojo iki tol. Kai pirmoji skaitmeninės daugia pakopės rinkodaros įmonė ir tai sprendžia ilgalaikio tvarumo iššūkį ir nėra abejonės, kad verslo modelis yra tvarus. Tvarus tai yra ilgalaikis. Ir tai laikosi griežčiausių ES atitikties, skaidrumo, taip pat teisinių, mokesčių ir norminių aktų reikalavimų. Šiuo tikslu įmonė bendradarbiauja su įsteigtomis audito ir advokatų kontoromis bei įmonėmis ne tik ES ribose, tačiau ir kitose šalyse, kuriuose jinai jau oficialiai ir aktyviai vykdo savo veiklą. Norėdami gauti daugiau informacijos apie įmonę, apsilankykite svetainėje www.impactct.com. Šiai dienai yra 9 vietos pasaulyje, iš kur vykdoma projektų veikla ir aptarnavimas. Pagrindinis biuras, priminsiu, yra įsikūręs Madride, Ispanijoje. Įmonė prižiūrinti projektą yra Impact Crowd Technology SL, primenu, tai yra UABO atitikmuo Ispanijoje, Europos Sąjunga, arba Limited kompanijos atitikmuo Europos Sąjungoje. Taip pat turime regioninius biurus ir atstovybės. Vienas iš didesnių arba Azijos pagrindinių biurų yra įsikūręs Maniloje, Filipinuose. Adresas buvo pateiktas prieš tai buvusiose skaidrėse. Taip pat yra netgi 2 biurai Švedijoje. Kodėl Švedijoje? Nes abudu idėjų savininkai ir vadovai yra kilę iš Švedijos. Todėl 2 biurai yra, vienas Stokholme, kitas Göteborge. Taip pat yra kiti biurai Johannesburge pietų Afrikoje, Lagose Nigerijoje, Bogotoje Kolumbija, Rio de Janeiro Brazilijoje ir techninio aptarnavimo skyrius, kuris įsikūręs Jungtiniuose Arabų Emiratuose, Dubajuje. Projektas iš tiesų siūlo aukščiausio lygio mokymus lyderiams ir profesionalams arba žmonėms, kurie nori kurti verslą ir masto apie tai, bei domisi, kas tai galėtų būti. Todėl kiekvienam nariam, kuris įsigijęs bent vieną mokymo planą, kiekvieną sekmadienį pagal centrinės Europos laiko zonos laiką yra sukuriama galimybė tobulintis su lyderiais. Šitų tobulinimosi kursų pradininkas šitame projekte yra žmogus vardu Peter Jacobson arba Peter Jacobson. Jisai veda sekmadieninės mokyklėlės internetu bei kitais būdais. Mokymo planų pardavimo komisiniai arba premijiniai. Nuo ko tai priklauso? Tai yra, kaip žmonės užsidirba šitame projekte apart galimybės mokytis. Čia yra tie žmonės, kurie nusprendė ne vien tik mokytis, ne vien tik žiūrėti video ir tobulėti atitinkamose temose arba subjektuose, kurie šiai dienai pateikti duomenų bazėje anglų kalba, tačiau sugeba sudominti ir kitus bendraminčius, kolegas, praeivius, praktiškai beleka, kas taip pat norėtų tobulėti ir susikurti verslą, papildomą pajamų šaltinį arba susirasti darbą, o galbūt tiesiog turi svajonę ir jiem trūksta tai svajoniai pinigų ir norėtų užsidirbti. Taigi, baltą atvedus žmogų arba rekomendavo žmogui baltą mokymo paketą, jums suteikiama galimybė užsidirbti nuo 18 iki 36 eurų. Atvedus žmogų ir sudominus jį prisijungti su juodu paketu, yra galimybė sudaryta užsidirbti nuo 56 iki 108 eurų. Atvedus žmogų ir prijungus jį su auksiniu paketu, jūs atitinkamai galite uždirbti nuo 144 iki 288 eurų. Sudominus žmogų arba įmonę arba kažką tai prisijungti su Titanium paketu,
jūsų komisiniai galėtų sudaryti netgi nuo 450 iki 900 eurų. Apie įvairias galimybes užsidirbti ir gauti naudas siūlau susisiekti su manim, su mano komanda arba bet kuriuo Crowd1 nariu ir pasidomėti apie tai. Jie jums paaiškins, kaip tai veikia ir kokios yra galimybės. Taigi, priminsiu, kad maksimalios naudos šitame projekte norint užsidirbti gaunamas tik tai su titaniu paketu. Tai yra titanas suteikia maksimalias naudas. Šiai dienai Crowd1 turi vieną iš didesnių kiniečių partnerių, kurie jau greitai suteiks galimybę už projekto paslaugas susimokėti kortelę arba išsivesti komisinius bei pinigus, gautus pinigus į štai tokią kortelę, kuri bus arba parduota, arba priklausomai nuo plano padovanota na, Crowd1 nariui ir tokiu būdu žmonės galės apsimokėti už įvairias paslaugas internetu, parduotuvėse, bei kur jiem reikia kažką tai pirkti. Taip pat projektas turi Fast Start programą. Fast Start iš anglų kalbos reiškia greita pradžia arba kaip greitai pradėti. Tai yra, jie suteikia atitinkamą motivaciją. Kaip tai galėtų būti atvaizduota grafiškai ir kas tai galėtų būti? Pamastykime ir apžvelkime. Taigi, yra atitinkamas būtinos sąlygos gauti pirmąjai premijai. Pradėti veikti jau užsiregistravus. Tai reiškia, kai jūs užsiregistravote per kažkieno tai referalinę nuorodą, arba gavote nuorodą, kurios pagalba jūs užsiregistravote projekte, tačiau jums pasiūlė pirkti kažkokius mokymo planus. Tai reiškia, skaitliukas pradeda veikti, atskaitos taškas pradeda veikti jau pirmąją minutę. Taigi, antra sąlyga yra įsigyti bent vieną mokymų planą. Jeigu jūs neturite šiuo metu pinigų, jums tai gali kainuoti 99 eurų. Jūs galite pasiskolinti iš draugų, iš banko. Yra pilna būdų tai padaryti ir tai tikrai padaryti yra verta. Trečioji sąlyga yra pajungti mažiausiai bent 4 naujus narius. Tai yra žmonės sudominti mokytis ir tobulėti. Kaip tai susiję ir ką tai reiškia? Kodėl? Atskaitos skaitliukas pradeda veikti tiesiog užsiregistravus svetainėje. Jūs turite tik 14 dienų, arba, kitaip tariant, 2 savaitės, kad įvykdyti šitas sąlygas ir įvykdę šias sąlygas jūs gausite premiją arba bonusą finansinėme ekvivalente, jūsų balansą, jūsų paskyroje. Kaip taisyklingai jungti naujus narius į savo binarą, kad gauti maksimalią 1:3 naudą? Tai galėtų atrodyti štai taip, kur viršuje esate jūs, ir jūs rekomenduojate reiškia, asmeniškai naujus pakviestus narius. Arba tai galėtų atrodyti štai taip. Kodėl yra 2 variantai, reikėtų pasiaiškinti su manim, su mano komandos nariais arba su žmonėm, kurie jūs į šitą projektą kviečia ir sudomino kažkokiu tai būdu patobulėti arba pakvieti jūs tiesiog užsidirbti pinigų. Taigi projektas. Crowd1 suteikia greitos Fast Start programos galimybės ir gauti pirmą piniginę išraišką jau pirmų 2 savaičių bėgėje. Taigi, jeigu jūs ieškote galimybę užsidirbti papildomai, jeigu ieškote papildomą pajamų šaltinio, arba turite svajonių, kurios reikalauja didesnių išlaidų, tiesiog prisijunkite į šitą projektą ir jums bus sudarytos galimybės. Visos galimybės užsidirbti, tobulėti, mokytis, susirasti bendraminčių, kitų verslininkų ir nagrinėti temos, kurios yra šiai dienai populiariausios pasaulyje, kurios sudaro galimybės praplėsti akiratį bei susidaryti mažų mažiausiai papildomą pajamų šaltinį. Taigi, geros visiems dienos ir geros nuotaikos.